O šiandieną mūsų bibliotekoje didelė šventė. Nes ši graži ponė Vija atsivedė būrį draugų. Ir išklausysim, kągi jie mums paskaitys. O ką mes matom ten uniformuotą? Policija! Pirmiausia mintis buvo ta, kad turbūt vaikai nežino tokias profesijos, tokios palyginus naujos profesijos, kaip vaikų gynėjas. Ir kad vaikams reikėtų papasakoti, kas tai yra. Kaip tai padaryti? Eiti sausai ir pasakoti per kažkokias paskaitas, pamokas, mokykloje, tai neįdomu. Ir kodėlgi su vaikais nepakalbėjus, kad jeigu jie bus saugūs, jeigu jie skaitys, jeigu jie bendraus vienas su kitu, jie gali tapti viskuo, kuo nori. Kaip tas šaltinėlis, kuris nuteka į jūrą, jie gali tapti taip pat Lietuvos kariuomenės karininkų, gydytojų, kunigų, ne tik vaikų gynėjų. Jie taip pat gali tapti policininkų. Ir visą tai mes norėjom parodyti būtent šito renginio metu. Avytės, avytės. Mėgiai prašė šaltinėlis. Kas yra jūra? Taip, šaltinėlio balsas buvo labai gailus. Šaltinėlis dar labiau nuliūdo, išgirdęs tuos pašaipius žodžius. Palisėjo, sutvirtėjo ir vėl linksmas ir sraunus nubėgo laukais. Senelis sako, pasiekime pupą. Senelė pasėjo pupą į molinį puodą ir padėjo po lovą. Ji augo, augo ne valandomis, o dienomis. Danielius Net, jau 10 metų su jumis.